valdymo menas. Žinote, vieną ankstų penktadienio rytą aš turėjau išlydėti savo žmoną į ekskursiją, vyko į Latviją. Taigi, kada atėjau prie autobuso, aš sutikau savo draugą, kuris taip pat lydėjo savo žmoną į ekskursiją. Kada moteris išvažiavo, mes pasilikome dviese. Mano draugas apsižvalgė aplinkui, įkvėpė giliai ryto oro ir tarė: Remigijau, pasižiūrėk, koks gražus ir nuostabus rytas. Jis visą gyvenimą praaugo kaime, dabar jis jau buvo didelio ūkio vadovas ir jis toliau tęsė: Žinai, aš jau užmiršau, ką tai reiškia, o taip rytais išeiti, pakvėpuoti grynu oru, kaip norėtųsi dabar kur nors nulėkti prie upės, pasėdėti, paskaityti knygą, pamedituoti ir pasidžiaugti visų šito džiaugsmų, visų šito grožio, kurį aš aplinkui matau. Iš tiesų, buvo 4 valandos ryto. Saulė tik buvo pakilusi, ant rasos visur kabojo maži rasos lašeliai, kurie spindėjo saulės šviesoje. Rytas buvo nuostabus, miestas dar miegojo. Aš pasisukau į jį ir paklausiau: Kasgi tau trukdo? Tavo žmona išvažiavusi, vaikai pas tave miegos iki 10 valandos, taigi tu turi drąsiai 5 valandas, kad įgyvendintum savo norą. Taigi sėsk į mašiną, pasiimk savo knygą, nulėk čia kelis kilometrus prie pat upės, sėsk ir džiaugis visu to grožiu ir visą tą gamtą. Taip atsakė jis. Bet žinai, kad supranti, pasipylė įvairūs pasiteisinimai ir abejonės. Keista ar netiesa, kodėl mes gyvenime, giliai širdyje kažko norime, apie kažką svajojame, bet taip ir nedrįstame to įgyvendinti. Kodėl dažnai mes net bijome svajoti? Kodėl manome, kad toms svajonėms mes neturėsime laiko, ar nesugebėsime jų įgyvendinti? Kodėl? Jums pažįstama šis jausmas? Žinote, ar jūs pastebėjote, kad per naujuosius metus žmonės dažnai lažėsi su savo draugais, arba pasižada savo ir sako: Nu, nuo naujų metų tai jau pradėsiu pūdintis, pradėsiu mokytis anglų kalbos, mesiu rūkyti. Arba jisai sako: Viskas, pradėsiu taupyti pinigus savo didžiai gyvenimo svajonį, kad nuvykčiau į Afriką ir kad ją galėčiau aplankyti. Arba žmogus sako: Aš perskaitysiu Bibliją. Kitaip tariant, žmogus nori kažką savo gyvenime pakeisti. Ir pradžioje jis taip ir elgėsi. Bet vėliau įvairūs rūpesčiai, įvairūs darbai, kiti žmonės mus atitraukia nuo mūsų norų. Ir mes vėl kritinam per gyvenimą sena, gerai išminta ir pažįstama mums vaga. Svajonių įgyvendinimą mes atidedam vėlesniems laikams. Na tada, kai laiko bus daugiau, kai kažkas mūsų gyvenime iš esmės pasikeis, ir tada mes tikinam save, kad va tada tikrai mes tą savo svajonę įgyvendinsime. Bet laikas bėga, mes senstame, o mūsų svajonės, tie gilūs mūsų troškimai, vis labiau darosi panašus į miražus. Gražus, patrauklus, bet nederiausius. Kaip sako apaštalas Paulius laiške romiečiams 7 skyriuje 18 eilutėje: Mat gero trokšti aš sugebu, o padaryti tai ne. Ar pažįstama šis jausmas, ką rašo šis apaštalas Paulius? Aš pirmą kartą, kada perskaičiau šiuos žodžius, jie mane tiesiog sukrėtė, ant kiek jie buvo teisingi ir taisyklingi. Ar jūs nesusimąstėt kada nors? Kodėl vieni žmonės turi geriau sutvarkytus namus nei kiti? Kodėl pas juos geresni santykiai šeimose nei pas kitus? Kodėl jie yra labiau pasišventę Dievui, daugiau perskaitę, intelektualesni? Kodėl jų kūnai yra labiau ištreniruoti arba jie turi geresnę sveikatą? Kodėl jie yra geresni specialistai darbe nei kiti? Kodėl? Gal jiems tiesiog pasisekė? Gal jie yra labiau talentingi? Galbūt jos lydi gyvenime sėkmė? O galbūt jos labiau laimina Dievas? Kodėl? Žinote, kartą Bernard Langer, profesionalus golfo žaidėjas, golfo žaidėjas, per čempionatą muždamas kamuoliuką pamatė, kaip šis skriedamas tarp medžio šakų tarp jų užstrigo. Ir taip pačiame varžybų įkarštyje. Taigi šiam žaidėjui nieko nebeliko kita, kaip tik tais pasimti lazdą, įsikasti ją į dantis ir ropštis į tą medį. Įsiropštęs į medį, jisai išmušė kamuoliuką, po to nusileidęs dar po kelių smūgių, jisai sugebėjo jį pataikyti duobutę ir išlošti čempionatą. Kada po varžybų prie jo priėjo žurnalistas ir juokdamas jis pasakė: Žinote, ponas Langer, aš tiesiog stebiuosi, kaip jums pasisekė. Sportininkas kiek susimastė,
Ir tai žurnalistai atsakė. Žinote, aš ir pats stebiuosi. Nes pastebėjau, kad kuo daugiau treniruojasi, tuo labiau man sekasi. Taigi, kaip suprantate, labai dažnai sėkmė būna neatsitiktinės, aplinkybių sėkmingas išsidėstymas, bet kruopštaus darbo ir tinkamų bei laikų mažų pasirinkimų padaryta visuma. Taigi šiandien aš ir noriu pamastyti kartu su jumis, pamastyti apie tai, kaip padaryti ryštingą žingsnį permainų link. Ir kaip vėliau nepamesti iš akių tai, kas iš tiesų mums yra svarbu. Kad neužmirštume tai, kas mus jaudina, vardan to mes esame pašaukti į šitą pasaulį. Kad gyvenime mes galėtume palikti ne kažkokį mažiuką mums ar kitiems nereikšmingą pėdsakiuką, bet paliktume didelį ir ryškų pėdsaką, galbūt štai tokio, kokį jūs matote šitoje skaidrėje. Didis žmogus praėjo, netiesa? Kažkas sakė, tikriausiai įdomas. Taigi mes mąstysime, kaip planuoti laiką, kad nuolatos augtų mūsų pasitikėjimas Dievu ir tuo pat metu pasididžiavimas savimi. Taip pat tikiuosi, kad jūs galėsite sužinoti, kaip suderinti mūsų gyvenimo vertybės su mūsų pančia realybė, kaip išlaikyti dėkingumą Dievui ir tuo pačiu metu turėti entuziastingą norą siekti kažko daugiau. Kaip pasitenkinti gyvenime tuo, ką mes jau turime, ir tuo pat metu siekti naujų savo svajonių įgyvendinimo. Galiausiai, kaip skirti laiko pagrindiniams mūsų gyvenimo sritims – dvasiniam augimui, šeimos santykių gerinimui, sveikatos stiprinimui, mūsų profesiniai veiklai, na ir be apie finansams. Taigi kalbėsime apie laiko valdymo meną arba apie tai, kaip mums geriau išnaudoti duotą Dievų mums dovaną – laiką. Kažkas yra pasakęs, kas moka valdyti laiką, tas moka valdyti savo gyvenimą. Nes tas, kas tinkamai planuoja, išnaudoja laiką, tas žmogus reiškia, nuolatos rašo savo ateities gyvenimo scenarijų. Matote, kaip yra svarbu iš tiesų tinkamai planuoti laiką. Pažvelkime, kaip atrodo mūsų kasdieninė diena. Be abejo, jūsų dienos režimas gali visiškai skirtis nuo to, ką aš čia parašiau, bet aš tikrai nemanau, kad jame yra daugiau nei 24 valandos per parą. Taigi, mes keliamės, prausėmės valgom, meldžiamės, mes vykstame į darbą, dirbame, po to iš darbo vėl grįždami apsiperkame, vėl valgome, ilsimės, užsimame namų ruošą, žiūrime televizorių ir vėl einame miegoti. Taigi, kaip galime kažką nuveikti per tokią trumpą mūsų dieną? Per tokį trumpą gyvenimą, kaip aplamai galima kažką nuveikti reikšmingo ar pasvarbaus. Juk, kaip sako Jobas, 14 skyriaus nuo 1 iki 2 eilutės, žmogus gimęs iš moters, gyvena trumpai, turi daug vargo, pražysta kaip gėlė ir nuvysta. Praskuba tarsi šešėlis ir nustoja. Taigi čia, kol mes gyvename šioje žemėje, mes dėjate turime tik vieną gyvenimą. Gyvenimą, kuris susideda iš metų, mėnesių, savaičių, dienų, valandų ir minučių. Viena minutė. Tai daug ar mažai, kaip jūs galvojate? Mažai. Kartą šitą klausimą žurnalistai paklausė Albertą Einšteiną. Šis mokslininkas nusijuokė tai ir atsakė. Na žinote, viena minutė, jeigu leisti su gražia mylimą moterim, tai labai mažai. Na bet jeigu sėdėti ant įkaitintos keptuvės, tada labai daug. Taigi viskas priklauso, kaip mes tą minutę išnaudojame, kaip leidžiame mes tą laiką. Ar jūs pagalvojate, kiek ir kokiai veiklai per savo gyvenimą mes skiriame laiko? Kiek vidutiniškai skiriame? Štai pasižiūrėkime. Maždaug 27 metus mes per savo gyvenimą pramiegame. 10 metų mes dirbame. 7 metus mes žiūrime televizorių arba naršome po kompiuterį. 8 metus keliaujame. 5 metus valgome. 3 metus skaitome, dar 3 metus mokomės, 1,5 metų sergame, 2 metus nuobodžiaujame, 2 metus, jeigu rūkote, jūs esate prarūkote 2 metus per savo gyvenimą, 1,5 metų rūpinatės higieną, 1 metus žaidžiate, 1,5 metų sportuojate, na ir 3 mėnesius užsiimate seksu. Taigi, žiūrinti šitą sąrašą, aš noriu jūsų paklausti,
Ar galima būtų jame kažką pakeisti, ar tai kažkaip naudingiau išnaudoti laiką? Be abejo. Jeigu jūs esate rūkorius, vien mesdami rūkyti, jūs sutaupytumėte 2 statistinius metus geresniai veiklai. Iš tikrųjų, rūkantis žmogus, kuris tiesiog surūko 8 minutės, 8 kartus per dieną, net nesusimasto, kad per dieną jis tai praleidžia valandą laiką. O per savo gyvenimą, kaip matote, susidaro net 2 metai. Jeigu jūs žiūrite televizorių arba televizorių žiūrėjimą sumažinate iki minimumo, tada jūs dar sutaupote apie 5 metų, kuriuos galite skirti daug naudingesnei ir geresnei veiklai. Galima daug nuveikti per 5 metus, kaip jūs galvojate? Nemažai, ar ne? Taigi, Amerikoje, pavyzdžiui, yra paskaičiuota, kad žmonės prie televizoriaus praleidžia net ne 7 metus per savo gyvenimą, bet 19 metų. Galite įsivaizduoti, koks rezervas daug naudingesnei ir geresnei veiklai. Taip pat jūs čia matote, mes keliaujame net 8 metus, arba 2 metus nieko neveikiame. 10 metų. Ką mes galėtume nuveikti naudingiau, kol mes keliaujame, laukiame ar panašiai? Kaip jūs galvojate? Skaityti. Taip, be abejo. Mes galėtume skaityti arba klausytis įvairiausių audio įrašų. Pavyzdžiui, aš kol vykstu į darbą ir darbe, kol man yra ruošiamas darbas, kad aš galėčiau jį atlikti, aš klausiausi įvairiausių audio programų, pamokslų ir panašiai. Aš per dieną išklausau nuo 2 iki 5 valandų tokių mokomųjų programų. Kaip jūs suprantate, tokiu būdu mano gyvenimas, lyginant su tais žmonėmis, kurie supa mane ir kurie tuo metu nieko neveikia, yra gerokai turiningesnis ir kryptingesnis. Išmintingasis Saliamonas yra pasakęs: mesk savo duoną į vandenį ir po daugelio dienų tu ją atrasi. Ar žinote, apie ką čia kalba Saliamonas? Jisai čia kalba apie priekybą grūdais. Apie tai, kad sako, leiskite grūdus pavandeniui, parduokite ir po kurio laiko jie sugrįš ir atneš jums pelną. Kitaip tariant, čia yra principas, kuris sako, jeigu jūs šiandieną kažką naudingo investuosite į savo gyvenimą, tai po kurio laiko jums tai atneš ką? Dividendus, pelną atneš jums tai. Taigi, jeigu jūs per dieną vietoj muzikos arba tiesiog nieko neveikimo klausytumėtės audio mokomųjų programų arba skaitytumėt knygas, tai jūs klausytumėt nuo 1 valandos iki 3 valandų. Tai per metus jūs išklausytumėt nuo 300 iki 1000 valandų tokios mokomosios programos. Palyginimui. Aukštosios mokyklos studentas per metus turi išklausyti 1200 valandų tokių paskaitų. Bet kaip žinote, studentai ne visas paskaitas atvyksta. O daugelį paskaitų jie tiesiog klauso pro ausis, kadangi jiems tai yra neįdomu, nes jie skaito, kad tai jiems bus nenaudinga. Tuo tarpu jūs klausydami nuo 1 iki 3 valandų per dieną tokių paskaitų, jūs galėtumėte klausyti tik tai, kas jūs iš tiesų domina. Tokia medžiaga yra gerokai koncentruota, ją galima kartotis keletą kartų, bet kada galima nutraukti ir bet kada galima vėl įsijungti. Tokiu būdu per metus laiko jūs išklausytumėte tiek pat medžiagos, kiek išklauso aukštosios mokyklos studentas. Ką jums tai duotų? Be abejo, išklausius 1 ar 2 paskaitas galbūt jie efekto ir nesimatytų. Bet jeigu jūs to užsimsite 10 metų, tai jūsų intelektas, palyginant net su aukštosios mokyklos studentais, bus gerokai aukštesnis, kurie 5 metus jau bus metę mokytis ir toliau nesilavins. Taigi, o didesnės žinios, tai didesnės galimybės duoti palaimą supantiems mums aplinkiniams žmonėms. Ir be abejo, geresnė sveikata. Štai pagalvokite, jeigu vaikas nuo mažens supranta, kad alkoholis, rūkalai, tabakas yra nuodai, kurie išlieto greuna jo gyvenimą, tai jo pasirinkimas po 30 metų, kaip jūs galvojate, bus pastebimas ar nebus? Pasirinks vienas gerti arba pasirinks negerti. Bus pastebimas po 30 metų? Be abejo. Vienas greičiausiai turės jau tvarkingą gražią šeimą, jisai turės gerą darbą, jis turės automobilį, jis turės namus ir jis bus tikriausiai geras specialistas darbe, kurį vertins ir kuriam be abejo mokės pinigus. Kaip tuo tarpu kitas jau greičiausiai bus išsiskyręs, gyvens vienišas, jam nuolatos kažką tai skaudės ir jis net neturės pinigų už ką nusipirkti vaistų, kad tą skausmą numalšinti. Dėl ko be abejo jis bus piktas ant viso pasaulio, ant visos valdžios, keiks Dievą ir visus aplinkinius. Ir toks skirtumas tarp jų atsiras tik todėl, kad 30 metų atgal jie priėmė skirtingus sprendimus.
Kada man buvo 13 metų, pas mane atsirado svajonė. Aš nusprendžiau, kad aš turiu užaugęs žmoną įsivesti į savo nuosavą 2 kambarių būtų. Taigi 13 metų vaikas užsinorėjo 2 kambarių būtų. Tarybiniais laikais, kaip jūs žinote, būtą galėjai arba gauti dirbdamas, arba galėjai pasistatyti kooperatinį. Kooperatinis būtas Jonavoje kainavo apie 12 tūkstančių rublių. Taigi aš, būdamas vaikas, paklausiau savęs, ką aš galiu padaryti, kad aš turėčiau tokį būtą. Ką galėjau daryti 13 metų vaikas? Butelius rinkti, visiškai teisingai. Taigi aš pradžiai rinkdavau butelius, stiklainius ir maždaug 2 kartus per savaitę juos neždavau pridavinėti. Vėliau, kada dievai man duodavo pinigų pietums arba kokiai nors kelioniai, aš pastebėjau, kad galima neleisti smulkmenom, o galima taupyti ir taip pat mano biudžetas, kas vadinamas, auga. Dar vėliau dirbau įvairiausiose fermose, valiau gardus, dažiau duris ir taip po biškiuką aš taupiau pinigus. Kai paaugau, motina man šiek tiek paaiškino apie valstybinius popierius, kad investuojant į jos pinigus galima taip pat turėti tam tikrą pelną. Taigi tuo metu aš jau susitaupęs 5000 rublių, už juos nusipirkau valstybinių obligacijų. Ir išėjau į tarnybą. Tarnyboje, būdamas kirpyklėje, aš pastebėjau, kad ten prekių kainos yra gerokai 7 kart praktiškai pigesnės negu Lietuvoje. O siuntimas jų kainavo tiesiog kapeiką. Taigi aš kiekvieną savaitę siūdavau siuntinius ir siūsdavau juos į Lietuvą, kur mano sesuo juos šiaip pardavinėdavo. Grįžęs namo 1991 metais, aš jau turėjau susitaupęs 10 tūkstančių, bet taip kaip Lietuvoje vyko infliacija, aš už visus tuos pinigus nusipirkau baldų. Ir savo draugės tėvo paprašiau, kad leistų tos baldus pasisudėti name. Taigi jis antrą aukštą mes pas juos užgrūdome baldais. Po 6 mėnesių aš juos pardaviau, tai yra kai man buvo 21 metai, aš gavau ir uždirbau 60 tūkstančių. Ir nusipirkau pirmąjį savo 2 kambarių būdą. Ką aš jums tai pasakau? Aš jums tiesiog norėjau parodyti, ką reiškia laiku suformuluoti svajonę, konkrečiai ir aiškiai žinoti, ko nori, ir būtų kiekvieną dieną eiti tos svajonės link, darant rodos nereikšmingus ir visiškai nepastebimus ir nematomus žingsnelius. Taigi, bet koks tikslas yra pasiekiamas, jeigu jūs jį pasistatote ir link jo einate. Niekas taip neįtakoja mūsų gyvenimo tėkmės, kaip daugybė mažų sprendimų, kuriuos mes darome kiekvieną akimirką. Juk kiekvieną akimirką prieš mus yra daugybė pasirinkimų. Mes galime tiesiog gulinėti, galime kirpsuoti prie televizoriaus, mes galime dainuoti, galime skaityti, mes galime dirbti, mokytis ar eiti svečius. Ir kaip suprantate, visų šitų pasirinkimų pasekmės, po kurio laiko bus, skirtingos. Ir atneš skirtingą rezultatą į jūsų gyvenimą. Ir taip, yra 4 pagrindinės laiko leidimo sritys, kuriuose mes leidžiame laiką. Ir taip, mes leidžiame laiką pramogaudami arba leisdami laisvalaikį, taip vadinama. Taip pat mes turime daugybę rūpesčių gyvenime, kuriais mes turime rūpintis ir turime kažką juose veikti. Taip pat yra organizuota veikla, kur mes kažką planingai susiorganizuojame ir planingai dirbame. Ir taip pat kryptinga veikla, kur mes įgyvendiname įvairius savo norus ir gilias svajones. Dabar aš noriu peržvelgti kiekvieną iš šitų gyvenimo sričių truputėlį detaliau. Ir taip, pramogavimas, tinginiavimas, nuobodžiavimas arba laisvalaikio leidimas. Čia mes leidžiame laiką, kada pasiimame, pavyzdžiui, laikraštį ar žurnalą, atsiverčiame ir žiūrime, kągi šiandien rodo per televizorių. O, 43 serialo serija, būtinai reikia pasižiūrėti, kokį ten baigs Marijanos ar Izauros ten likimas. Taip pat mes nusprendžiame, kad mums būtinai reikia 3 kartą per dieną pažiūrėti žinias. O po to dar būtinai reikia jas paklausyti, kaip jas komentuos dviračio žinios, arba tie nuprotėję peliukai, kurie laksto po televiziją. Taip pat mums labai svarbu yra sužinoti, kasgi laimės Eurovizijoje arba žvaigždžių duetuose. Taigi čia mes leidžiame laiką. Taip pat mes leidžiame laiką, kada skaitome, o reikia pažiūrėti, kągi, kas yra internete, ką rašo įvairios svetainės, arba išbandyti kokį nors naują kompiuterinį žaidimą. Taip pat mums reikia pailsėti po darbo, išgerti arbatėlės, pasmuguriauti, atsipalaiduoti, kur kavinėje valgant pyragaitį ar laižant ledus. Taip pat mums reikia atsakyti draugės skambutį ir su ją pabendrauti, pasikalbėti apie šį beitą. Pažiūrėti, ką naujo rašo apie žymių žmonės laikrašiai, žurnalai, juk taip yra įdomus. Paskyvo gimtadienis, wow, kiek čia daug visko, kiek svarbių žmonių, kaip jie apsirengia, ką jie valgia, tai labai įdomu yra iš tikrųjų. Taigi, galiausiai norisi save palepinti, patinginiauti arba tiesiog nuvykti pažiūrėti.
Taigi mes leidžiame laiką laisvalaikį arba pramogaudami. Sekanti veiklos rytis, kurioje mes leidžiame laiką, tai yra kasdieniniai rūpešiai. Čia mes leidžiame laiką tvarkydami daugelį be mažų kasdieninių rūpešių. Jų negalima atidėti ir juos visada reikia skubiai padaryti. Štai pavyzdžiui, jūs kažką susiplanavote, bet atėjo pas jūs viršininkas ir sako, reikia padirbėti po darbo. Reikia, tai reikia. Ir jūs pasiliekate padirbėti. Taip pat jūs gal susiplanavote kažką nuveikti, bet pas jūs atėjo svečiai. Reikia su svečiais pasėdėti, pabendrauti. Gal jūs kažką norėtumėte daryti, bet paskambino draugas ar draugė ir reikia su juo pasišnekėti telefonu. Arba kaip jau minėjau, sakau, suskaudo dantį, ar jums jį taip skauda, kad jūs nieko nebegalite kito daryti, kaip tik tais ką? Kaip tik tais eik prašyti, kad jūs gydytojas jį pataisytų. Taigi, čia jūs reikia nueiti nupirkti maisto, jį reikia pagaminti, po to reikia išsilyginti, susiūti, išsiskalbti, pataisyti, susitvarkyti, išnešti šiukšlės ir visą tai reikia, reikia, reikia. Manau, moteriams ypatingai tai pažįstamas jausmas, ar ne? Taigi, rūpeščiai. Sekanti veiklos rytis, kurioje mes leidžiame laiką, tai yra darbų efektingas organizavimas arba planavimas. Čia mes iš anksto suplanuojame arba apgalvojame veiklą, kurią mes darysime. Čia mes praleidžiame laiko užsirašydami, ką mes ruošiamės daryti artimiausiu metu. Štai rugsėjis artėja. Reikia susiplanuoti, kadangi mes nuvažiuosime, kad apipirktume vaikus rugsėjui. Taip pat reikia susiplanuoti, ką mes pirksime atvykę į prekybos centrą. Taip pat mes planuojame, kada ir konkrečiai darysime remontą, kada mes išsivalysime langus. Suplanuojame, kada kryptingai apsilankysime pas gydytoją, gausime sveikatos pažymą. Kiek laiko skirsime, kad pasiruoštume egzaminui. Čia numatome, kada taisysim dviratį arba remontuosime mašiną. Taigi planingai mes einame apsimokėti kiekvieną mėnesį mokesčių. Tai yra planinga ir organizuota veikla. Ketvirtoji laiko sritis, kurioje mes leidžiame laiką, tai yra mūsų kryptingas planavimas, svajonių ir siekio įgyvendinimas. Tai mūsų svajonės, troškimai, siekiai ir planai. Čia mes tikslingai ir sąmoningai išskiriam laiko, nustatom, kada darysime tai, kas mums asmeniškai yra aktualu ir svarbu. Tai yra tai, ko mes siekiame gyvenime. Pavyzdžiui, mes norime perskaityti kokią nors knygą ir mes susiplanuojam, kad mes ją skaitysim nuo tada iki tada. Arba nusprendžiame, kad mes norim ištyrinėti kurį nors Biblijos skyrių ir mes planuojame, kada tai darysime. Mes čia susiplanuojame, kada sportuosime, arba kada sieksim kažką tai išmokti. Galbūt groti gitarą, arba mokytis naujos kalbos. Čia mes planuojame, kaip geriau pagerinsime šeimos santykius. Suplanuojam, kokie staigmenai ir kada pradžiuginsime savo sutuoktinę ar vaikus. Išskiriame laiko, kada nuvyksime pas gimines, kuriuos taip seniai jau matėme. Mastome, kaip sutaupyti mašinai, kaip nukeliauti į egzotišką šalį, kaip paskraidyti balionu arba panardyti po jūros dugną. Kitaip tariant, čia mes darome kažką, kas mums yra prasminga ir svarbu. Ir taip, mes peržvelgėme keturias laiko sritis, kuriuose mes leidžiame laiko. Dabar prašau, paimkite savo užrašus ir keletą minučių pabandykite pamastyti ir užsirašyti, kiek laiko jūs procentaliai maždaug leidžiate kiekvienoje srityje. Pavyzdžiui, pramogoms arba laisvalaikį aš maždaug skiriu tiek laiko, rūpesčiai man užima tiek laiko, planingai aš lieku darbus maždaug tiek procentaliai laiko, o kryptingai veiklai savo svajonių gyvenimą aš skiriu tiek laiko. Taigi keletą minučių dabar aš noriu, kad jūs pamastytumėte ir užsirašytumėte. Aš suprantu tokį dalyką, kad būna, kad vienoje veikloje mes praleidžiam daugiau laiko, o kitas iki būna, kad mes nepraleidžiam toje veikloje laiko ir praleidžiam daugiau kitoje laiko. Bet aš manau, kad yra vertinga pamastyti apie tai, kiek mes maždaug, kaip jūs jaučiate patys maždaug per savo gyvenimą, kur skiriam kam laiko. Galite pamastyti per paskutinį mėnesį, kiek jūs kom skiriate laiko, ar planai, kiek jūs jaučiate per gyvenimą. Tai tiesiog dėl savęs padarykite dabar. Keletą minučių. Štai kaip maždaug atrodo laiko grafikas žmogaus, kuris gyvena impulsyvų gyvenimą. Gyvenimą, kuris rodos tiesiog teka pasroviui. Taip gyvenantis žmogus net nesuvokia, kad jis nuolatos stengiasi pabėgti nuo bet kokios kryptingos veiklos.
Jis įprastai savo veiklos neplanuoja daugiau nei vienai dienai, o dažniausiai savo veiklą dienos metu tiesiog žongliruoja. Truputėlį čia kažką padarys, biški ten kažką nutvers. Jis tiksliai nežino, kurią linkmę jam reikia judėti, todėl jis savo laiko didžiąją dalį tiesiog užpildo kokią nors nelabai reikšmingą veiklą arba pramogomis. Jį pastoviai kankina nuo būdulys, todėl jis nuolat stengiasi jį kaip nors prablaškyti. Bet jam tai nelabai sekasi. Nes širdyje jis jaučiasi nykiai, jis nežino vardan ko gyvena, todėl tuštuma tiesiog jį užgožia, o rūpesčiai, kurie užgriūna tai iš ten jį tiesiog varo iš proto. Mokytas Saliamonas sako, vargas tau šalyje, kurios karalius jaunuolis, o kurios didžiūnai pradeda puotą ryto medą. Kitaip tariant, vargas žmogui, kuris vadovaujasi savo gyvenime tik emocijomis, nuotaikomis, ar yra valdomas savo ištyžusio kūniškumo ar žemų aistrų. Pastebėkite, mes gyvenime nuolatos renkamės, kam skirsime savo laiką. Trumpalaikiams, greit pasiekiamiems malonumams ar pastangų valios ir ryšto reikalaujančiai veiklai atnešančiai ilgalaikį pasitenkinimą. Vaikų darželyje buvo atliktas eksperimentas vieno universiteto. Tai yra eksperimentatoriai atėjo pas 4-mečius vaikus ir jiems pasiūlė. Vaikai, mes jums siūlome saldumynų. Ten buvo zefyrai siūlomi. Vieną zefyrą jūs galite vaikai suvalgyti dabar arba po 15 minučių, kaip štai šitą ilgą grūdiklį atsistos po 15 minučių štai čia, mes jums atnešime ir jūs pavaišinsime dar vienu zefyru. Taigi jūs galite vaikai pasirinkti arba vienas zefyras dabar, arba du zefyrai po 15 minučių. Tyrinėtojai išėjo iš patalpos, palikdami kameras ir stebėdami vaikus. Didžioji dauguma vaikų atsikėlė ir iš karto puolė prie savo zefyrų ir juos suvalgė. Tik keletas vaikų pasiliko ir bandė kovoti su šiuo savo noru. Kaip jie kovojo, buvo tiesiog juokinga stebėti. Vaikai užsidenginėjo rankutėmis akis. Jie bandė susiraityti ant kėdžių, kad pamiegotų. Jie bandė užsiimti kokią nors veiklą, kaip tik nugalėtų šitas 15 minučių. Po 15 metų, lygiai po 15 metų, tyrinėtojai dar kartą peržvelgė šių vaikų gyvenimą. Ir pastebėjo, kad tie vaikai, kurie sugebėjo susitvardyti, jie buvo nepalyginamai aktyvesni visuomenėje žmonės. Jie daug geriau mokėsi, jie buvo visuomeniškesni. Taigi vien šitas pavyzdys, aš manau, gali mums pademonstruoti, kas mūsų laukia ateityje, jeigu mes gyvensime tik emociniais impulsais ir taip lengvai pasiduosime greit pasiekiamiems malonumams. Tada mes savo gyvenimą tiesiog leidžiame ir leisime pasroviui. Kaip tai atsitiko, jūs pamenate Ezavui, kuris už lėkštės ribos pardavė ką? Pirmgimystę. Buvo viena lėkštės ribos. Buvo galima Jokūbui patenkinti savo malonumą, ją suvalgyti, arba buvo galima ją atiduoti broliui ir gauti ilgalaikį pasitenkinimą, tai yra gauti tėvo palaimą. Du broliai ir visiškai skirtingi pasirinkimai. Taip ir kiekvienas iš mūsų sėdinti šioje salėje. Mes renkamės arba kaip Jokūbas, arba renkamės kaip Ezavas. Ir nieko nuo jų nesiskiriame. Tik renkamės arba tenkinti trumpalaikius malonumus atsiduodame, arba siekiame ilgalaikės perspektyvos. Ir pasekmės be abejo, kaip suprantate, to visiškai skirtingos. O dabar pažvelkime, kaip maždaug atrodo laiko grafikas žmogaus, kuris akivaizdžiai žino, ko nori. Jis tiki sėkmę ir jį tai džiugina. Tokio žmogaus gyvenimas yra pilnas energijos. Jis neturi laiko nuobodžiavimui ir prasiblaškimui prie televizorius. Nes siekdamas savo tikslų ir juos įgyvendindamas, jis jau iš to patiria malonumus. Pasitenkinimą. Tokiu būdu jo gyvenime, taip kaip jo gyvenimas yra organizuotas, kaip matote, jo gyvenime yra mažiau rūpesčių ir neplaningų dalykų. Jis žino, kurią linkmę jam reikia judėti, žino, ko nori pasiekti. Jis tiki, kad gali tai pasiekti. Ir taip siekdamas, jis mato savo nuveiktos veiklos rezultatą. Dėl to gali ir turi kuo pasidžiaugti. Ir tai jis skatina naujiems pasiekimams. Toks žmogus tiesiog trykšta entuziazmu ir energija. Jūs, kurie sėdite šioje salėje, pasakykit, ar jūs norite, kad jūsų gyvenimas būtų pilnas entuziazmo ir energijos? Ar norite jūs šito? Aš tikiuosi, kad jūs šito norite.
Ko reikia, kad žmogaus gyvenimas trykštų energiją ir entuzijazmą? Per televiziją mums sako, jums reikalingas naujas vitaminų kompleksas. Arba jums reikia išgerti mūsų naujos kavos, kuri priduos jums energijos. Arba nusipirkite mūsų skalbimo miltelių ir jūs tiesiog gaiva jums užplūs. Ko reikia žmogui, kad jo gyvenimas būtų pilnas energijos ir entuziazmo? Daryti. Reikia trijų dalykų. Reikia, kad mūsų gyvenime būtų tikslai, tikėjimas ir pasitenkinimas. Jei šitie trys komponentai yra mūsų gyvenime, mūsų gyvenimas bus pilnas entuziazmo ir energijos. Kas tai yra tikslai? Tikslai tai yra žmogus turi turėti svajonę ir jis turi turėti, galėti ją aiškiai ir konkrečiai įvardinti. Aš jums pademonstruosiu vienu pavyzdžiu. Sesutė, galima jūs? Lina. Čia atsistokite. Čia. Jūs čia atsistokite. Imkite kamuoliuką. Matot, kaip jinai stovi? Numeskit kamuoliuką, o tu pagauk. Labai gerai. Galima kamuoliuką man. Dabar vėl paimkite kamuoliuką, užsimerkite. Pakelkite galvą aukštai. Kuo aukščiau pakelkite galvą. Ir dabar dar kartą paimkite ir meskite jai kamuoliuką. Meskite. Atsimerkite. Kur jūsų tikslas? Kur jūsų tikslas šalia jūsų? Galima. Ačiū, atsisėskite. Ką aš jūs norėjau pademonstruoti? Jeigu jūs gyvenime neturite tikslo, arba jūs nežinote, kurią linkme jūs einate, pasakykite, kaip jūs nueisite. Jeigu jūs nežinot, kur jūs einate, kur jūs judate, kaip jūs galite gyvenime ko nors pasiekti. O jeigu jūs konkrečiai ir tiksliai žinote, ko norite, tai yra daug lengviau ir tikslingiau jums eiti. Taigi pirmas dalykas, ko reikia žmogui gyvenime, reikia konkrečiai ir aiškiai žinoti, ko tu gyvenime aplamai nori. Ko tu nori pasiekti, kokie yra tavo troškimai ir ko tu nori iš tiesų. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, ko mums reikia – tikėjimas. Tikėjimas tai yra įsitikinimas, kad aš galiu tai pasiekti. Kad man tai yra įmanoma, kad aš žinau, kad tai yra įmanoma. Norite dar vieno eksperimento? Gerai, nežinau kaip vardas vaikinukas su žaliu. Pauliau, ateik čia truputėlį. Pauliau, ar tu norėtum duoti palaiminimą šitiems žmonėms? Gerai, tada tik čia truputėlį. Padaryk atsispaudimų tiek, kiek tu gali. Dabar. O mes visi kartu paskaičiuosime. Ir taip skaičiuojam. 1, 2, 3. Skaičiuojam kartu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5. Tik tuo atveju, jeigu tu dar 10 padarysi. Padaryk tą 10. Padaryk. Skaičiuoj visi kartu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ačiū. Jis padarė 45, atsistoja pasakė, aš daugiau negaliu, jis jau visas drevėjo. Matėt, rankos dar nėra raumenės. Jis nebegalėjo daugiau. Bet kada aš pasakiau, kad reikia dėl šitų žmonių padaryti dar 10, jisai padarė dar 10. Tai štai, kas yra tikėjimas. Labai dažnai mes nusistatom savo labai mažus tikėjimo tos prioritetus. Mes sakom, tikim Dievu, tikime. Bet Dievas sako, su manim jūs galite padaryti bet ką. Štai kas yra tikėjimas. Tikėjimas tai atskleisti tas galimybės, kurias Dievas įdėjo jūs. Jūs pasižiūrėkit. Kartais moteris pamačiusios, kad vaikas mašina tai užvažiuos ant vaiko, pribėga ir atverčia automobilį. Esat girdėję apie tokius dalykus? Arba žmogus išsigandęs peršoka 3 metrų tvorą, ko gyvenime jis negalėtų peršokti. Ir tai yra todėl, kad mumis yra didžiulis potencialas Dievo įdėtas, kuris yra neatskleistas. Taigi, jeigu mes turime tikslą, po to mes turime turėti įsitikinimą, kad man tai yra įmanoma ir aš galiu. Ir atsiminkite, kad galimybės labai dažnai nustatome mes patys. Nors galime daugiau iš tiesų. Ir Dievas sako, kai pasitikėsi manim, aš būtent tai ir atskleisiu. Todėl visi padėkokim dar kartą Pauliui už juos tikrai. Gerai, trečias dalykas, kuris mums yra reikalingas. Tai pasitenkinimas. Kas tai yra pasitenkinimas? Tai yra mokėjimas pasidžiaugti tuo, ką mes jau padarėme. Jeigu tai būna nedidelis žingsniukas į priekį,
Bet jeigu jūs tuo mokate pasidžiaugti, tada visi šitie trys komponentai sudaro jūsų gyvenime entuziazmą. Jūs būsit pilni energijos. Visi tai pastebės. Ir žavėsis jumis. Taigi, bet štai jeigu mūsų gyvenime, matote, kurio nors vieno komponento nėra. Sakykime, mes gyvenime turime tikslą, žinome, ko norime, bet mes manome, kad mes nepajėgus tai pasiekti. Mes nedrįstame žengti žingsnio šitos svajonės įgyvendinimo link. Mes visada abejojame. Tada mūsų gyvenimą lydės ne entuziazmas, bet kas? Nusivylimas. Tada mes būsime nusivylę. Lyg ir turime tikslų, bet bijome jų siekti. Žinote, Šekspyras apie tai yra pasakęs, kad mūsų pačių abejonės yra pačios didžiausios ir artimiausios mūsų išdavikės. Nes jūs priverčia nuleisti rankas mūsų tenai, kur mes galėtume laimėti. Ar žinot, kas yra baimė? Baimė tai yra tikėjimas. Labai stiprus tikėjimas. Tikėjimas tuo, kad aš tikrai tai nesugebėsiu įgyvendinti. Taigi ir čia tikėjimas, kad galiu, ir čia tikėjimas, kad negaliu. Tai yra toks pats tikėjimas. Tik šitas tikėjimas yra žudantis. Štai kodėl Dievas Biblijoje daugelį kartų sako, nebijok, nebijok mano maža kaimelė. Aš viešpats tavo uola. Ką gali padaryti man žmogus? Štai kodėl daugelį kartų Dievas sako, nebijok. Ir taip. O sakykime, jeigu jūsų gyvenime jūs neturite tikslų, bet jūs sakote, mirkas, aš irgi galiu tai padaryti, kaip jisai padarė, ir dar neblogiau galiu padaryti. Bet net piršto nepajudinate dėl to, kad tai padarytumėte. Tada jūs esate paprasčiausias tinginys. Apie tingulystę gyvenime mūsų tautoje lietuvių liaudės patarlė sako, kad tingulys vaikšto taip lietai ir taip sunkiai, kad bėda ir skurdas jį paveja per du žingsnius. Taigi žinokite, kas jūsų laukia, jeigu jūs pasiliksite tokie nestovai. Gerai, na, sakykime, jeigu mes žinome gyvenime, ko norime, turime tikslą. Mes dėl to tikslo daug dirbame, daug stengiamės, kovojame. Bet neleidžiame savo to pasidžiaugti. Mes esame daug griežta savo, kad to pasidžiaugtumėm, nes mes manom, kad jeigu pradėsiu džiaugtis, aš išpuiksiu, arba aš pradėsiu sustosiu ties savo augimu. Tada mano gyvenimą jau lydės ne entuziazmas, bet nuo įtampos mane lydės nuolatinis nuovargis. Kitaip tariant, tai yra daug dirbančių žmonių sfera, kur žmonės daug dirba, daug stengiasi, bet taip kaip jie nemoka tenkinti savo pasiektais rezultatais, nemoka to pasidžiaugti, jie visą laiką vaikšto tokioje depresijoje. Štai dėl ko mes matom, kaip šitie veiklų žmonės bando atsipalaiduoti tokiais ekstremaliais būdais, kaip paleistuvystė, alkoholis, tabakas, nes jiems reikalingas atsipalaidavimas, nusiraminimas. Kaip liaudis sako, jie vieną dieną tiesiog nutrūksta nuo grandinės. Eina, po to padaro kažkas, kažkokiruoja ir aplinkinius ir jį patį. Taigi, tai bus, jeigu jūs nemokėsite džiaugtis tuo, ką pasiekėte. Nes ir patarlis yra pasakyta, kad palaimintas yra darbininkas, kuris moka džiaugti savo uždarbio vaisiais. Gerai, na sakykime, o jeigu jūs turite daug tikslų gyvenime, jūs apie daug ką svajojate, bet nieko dėl to nedarote, bet vis tiek esate to labai patenkintas. Tada jūs esate paprasčiausias svajoklis. Žinote, jeigu jūs gyvenime turite tikslą, turite svajonę, tai jūs turite atminti vieną svarbų dalyką. Kad gyvenime tikrai yra dar nors vienas žmogus, kuris svajoja apie tą patį. Tik jis prie šito dar dirba, stengiasi ir galvoja, ką nuveikti ir padaryti šiandieną, kad mano svajonė taptų realybė. Ir štai vieną dieną. Likimas turės nuspręsti, kuriam iš jūsų tą svajonę padovanoti. Kaip jūs manote, kurį pasirinks? Ta, kuris daugiau paukos dėl savo svajonės. Ta, kuris kiekvieną dieną darys nors vieną žingsnelį savo svajonės link. Nors sakykime, o jeigu jūs neturite gyvenime nieko tikslų, nieko nesakykite, bet vis tiek esate savim labai patenkintas. Tai jūs tada gyvenime esate elementarus savimėlas. Apie egoizmą vienas humoristas yra pasakęs, kad egoizmas tai yra tokia liga, kurią susirgė žmogus nebemato, kad visus aplinkinius nuo jo tiesiog vimdo. Toks yra tas egoizmas. Taigi, mano šios paskaitos tikslas, tai kodėl aš šiandien stoviu prieš jūs, yra noras pastumėti jūs permainų link. Noras paskatinti jūs susimastyti apie tai, kokį jūs toliau norite nugyventi gyvenimą.
svajoklio, savimilos, tinginio, nusivylusio žmogaus ar pavargusio, o gal paprasčiausio bailio, kuris net bijo svajoti, o gal vis tik tai žmogaus, žinančio, ko nori, siekiančio to, nuolatos dėkojančio Dievui už tai ir patiriančio dėl to savo gyvenime entuziazmą, energiją ir džiaugsmą. Prisiminkite, kad yra apaštalą Paulių. Prisiminkite, kad yra apaštalą Paulių. Ar turėjo apaštalas Paulius tikslą? Jisai siekia Romos imperijos paskleisti krikščionybę. Ar tikėjus to, ką darė? Sakė, daug kartų laivas mano skendo, mane mušė akmenimis, plakė mane rykštėmis, keikė, išvarinėjo iš miesto, bet mes ėjome ir kovojame drąsiai tikėjimo kovą. Šitas žmogus tikėjo to, ką darė. O ar buvo jo gyvenime pasitenkinimas, kada skaitai jo laiškus, ką ten skaitai? Džiaugiu. Nuolatos džiaukitės, nuolatos dėkokite, rašo apaštalas Paulius. Taigi mes matom, kaip Pauliaus gyvenime buvo tikslas, buvo tikėjimas, buvo pasitenkinimas. Štai kodėl šito žmogaus gyvenimas trikštė trikšto entuziazmu, energija ir jis buvo pilnas aistros gerai šio žodžio prasme. Štai ko reikia, kad jūsų gyvenime būtų panašus. Mikelandželas. Šis skulptorius dirbo per savo gyvenimą ties 44 skulptūromis. Užbaigė jisai iš jų tik tais 14. Tokie žinomi darbai jo, kaip Dovydas, Kristaus apverkimas arba Mozė, yra žinomi visame pasaulyje. Likusiai 30 darbų taip ir liko nepabaigti. Italijoje yra muziejus, kur mes galime pažiūrėti šios neužbaigtus darbus. Ten yra iškaltos tik kai kurios žmogaus kūno dalis. Rankos, galva, kojos ir galima tai pasižiūrėti. Kada žvelgi į šios neužbaigtus Mikelandželo darbus, tu suvoki, kad tai yra genialaus skulptoriaus neskleistas potencialas. Iš tiesų yra labai liūdna mąstyti ir galvoti apie tai, kad tiek daug yra neatskleista šito skulptoriaus darbų ir šito potencialo. Bet dar liūdniau. Yra kiekvieną dieną stebėti aplink mus esančių žmonės ir suprasti, kad jų talentai, jų sugebėjimai, jų potencialas taip ir lieka sukaustytas jų baimėse ir jų neveiklume. Ir tai yra labai liūdna. Aš jau seniai vadovaujuosi devizu arba žodžiais, kuriuos sakė Elenos Vait vyras. Geriau dėl viešpatės susinešioti, negu gėdingai surudyti. Ir dabar prieš užbaigdamas pirmąją paskaitos dalį, aš noriu ją pabaigti Vinstono Čerčilio žodžiais. Tikiu, kad šiandien mes esame savo likimo šeimininkai ir kad įstengsime nudirbti visus mums skirtus darbus. Jeigu nebijosime savo misiją ir būsime tvirtai pasiryžę laimėti, dar galima mūsų nenusigręžti. Ir planuoti laiką ir sugebėti atsirinkti, kokia veikla išties mums asmeniškai yra svarbi, o kuri yra nereikšminga arba primesta kitų žmonių. Taip pat turime atskirti, kokia gyvenime mums veikla iš tiesų yra skubi, o kurią galima būtų kol kas atidėti. Štai šitą schemą, kurią jūs matote, aš manau, jūs padės geriau suprasti, kiek veikla, kurioje mes leidžiame laiką, yra mums skubi ir kiek jinai mums yra svarbi. Žodžius skubus mes įvardysime tokius dalykus, kaip esamo momento impulsai, nuotaikos, aplinkybės, kitų žmonių prioritetai arba kitų žmonių norai ir vertybės. Pavyzdžiui, penkių pavyzdžių, kad būtų lengviau suprasti. Sakykime, pas jūsų lūžo vandens čiaupas. Jos suremontavimas. Kokiai kategorijai priskirsime? Skubiems darbams ar neskubiems darbams? Skubiems darbams. Sakykime, o jeigu jūs esate vienišas žmogus, bet norite sukurti šeimą, tai kokiai veikos kategorijai priskirsime? Skubių ar neskubių darbų? Skubių. Na, sakykime, jeigu jūs dar savaitę kitą nesukursite šeimos, ar pasaulis dėl to sudarės? Ne. Reiškia, mes priskirsime prie neskubių darbų veiklos. Gerai. Aš neskubūjau. Gerai. Dabar žodžiai svarbus, nesvarbus. Žodžių svarbus mes įvardinsime tokius dalykus, kaip mūsų planai, siekiai, mūsų svajonės, galimybė ir mūsų šansai. Taigi, jeigu mes esam vienišas ir norim sukurti šeimą,
Kokiai kategorijai priskirsim? Prie svarbių ar nesvarbių darbų? Prie svarbių, ar ne? Taigi mes matome, kad šeimos sukūrimas būtų neskubus, bet svarbus. Ir taip gal atitiktų kam mūsų svajonės, kryptis, prioritetai, ar ne? O sakysim, vandens sutaisimo čiaupas, tai būtų koks? Svarbus ar nesvarbus mums darbas? Svarbus. Gerai, aš noriu jūsų paklausyti, kodėl aš jums ir sakau, kad mes turime išmokti atskirti. Kada jūs busit visiškai senas, vartysite savo ilgumą, atsiversite, ten bus nufotografuotas vandens čiaupas ir jūs sakysit, prieš 20 metų aš jį sutaisiau. Ar taip sakysite? Ar jis neturės absoliučiai jokios reikšmės jūsų gyvenime? Aš kalbu, kad žodžių svarbus mes įvardinsim planai, siekiai, svajonės, norai. Reiškia, tai bus nesvarbus darbas. Tokiu būdu mes turėtume skubų darbą, krano vaikų pataisimas, bet nesvarbus mums kaip planas, kaip gyvenime. Tokiu būdu tai būtų mūsų rūpesčiai. Ar ne? Priskirtume prie rūpesčių. Taigi, va, tokiu būdu mes dabar dar kartą pažvelgsim visas šitas keturias pusės. Į laisvalaikį, kuris yra neskubus ir nesvarbus, į mūsų kryptingą veiklą, kuri yra skubi, tai paprastai būna, kuri yra svarbi, bet nelabai skubi. Ir į kitas kategorijas, aptarsime jas. Ir taip, pirmoji mes pakalbėsime apie pramogavimą arba laisvalaikį. Patarlių knygoje 24 skyriaus, trečioje eilutėje parašyta. Truputį pamiegoti, truputį pasnausti, truputį rankas sudėjus pailsėti ir skurdas užklups tave kaip plėšikas, o ne priteklius kaip ginkluotas karys. Taigi, kurie laiko kategorijai priskirtume šitą patarlę, apie kurią kalba čia Apaštalas Paulius? Neskubių ir nesvarbių darbų kategorijai, arba pramogavimas ir laisvalaikis. Taigi, matot, kompiuteris nupieštas arba televizorius, kad jums būtų lengviau atsiminti. Pramogos, tinginiavimas, nuobodžiavimas, nuobinėjimas arba verkšlenimas. Čia mums visiems, manau, yra akivaizdu, kad čia mes turėtume praleisti minimaliai laiko. Ir leistume čia laiką tik tada, kada tai iš tiesų mums yra svarbu ar mums iš tiesų to reikia. Nes jeigu mes per daug skirsime laiko šioje veiklos kategorijoje, tai mes rizikuojame, kad keturi žmogaus gyvenimo poreikiai, tokie kaip saugumas, reikšmingumas, įvairovė ir naudingumas kitiems, liks nepatenkinti. O jeigu mes nepatenkinam pagrindinių žmogaus gyvenimo poreikių, tai veda prie žemos savivertės ir depresijos žmonės. Ar norit, kad aš jums truputėlį paaiškinčiau, kuo skiriasi norai nuo žmogaus poreikio? Ar suprantate skirtumą? Gerai. Sakysime, noras gali būti, vienas noras gali atstovauti labai skirtingus poreikius žmogaus. Sakykime, žmogus nori namą. Ir jeigu žmogus gyvena bendrabutyje, arba nuomojasi būtą ir nori namo, tai koks poreikis jis skatin šito noro? Kokio poreikio skatinimas jis siek šito namo? Saugumo, reikšmingumo, įvairovės ar naudingumo kitiems? Sakykite, jeigu jūs gyvenate bendrabutyje, jūs saugiai jaučiatės? Arba nuomojame būte, kur gali bet kada išvykti? Nesaugiai. Štai kodėl jūs sieksite įsigyti būstą. Tokiu būdu jums reiks patenkinti savo saugumą, kad jūs turėtumėt kažką savo ir būtumėt ramus, kad jūsų nieks neišvarys. Štai kokio poreikio siekiamas, skatinamas, jūs sieksite šitą įgyvendinti šitą savo svajonę, tai yra įsigyti namą. Bet sakykime, jūs turite namą, bet norite, kad jūsų namas būtų pats gražiausias kvartale. Be abejo, kad tai bus reikšmingumas. Tai yra noras, kad aš būčiau kažkas svarbus, kad aš galėčiau parodyti, kad mano namas ypatingas, o tai reiškia, kad ir aš taip pat esu kažko ypatingas. O sakykime, jūs gyvenate name, bet vieną dieną atsisakote. Aš noriu čia viską palikti, aš važiuoju į Palangą, išsinuomosiu tą namą ir ten mėnesį laiko gyvensiu. Kokio poreikio skatinimas aš pasieksiu? Įvairovės. Tai yra pabodo būti vienoje vietoje, nes ta pati veikla vargina iš tikrųjų žmogų. O sakykime, jeigu vieną dieną jūs girdite, kaip Dievo dvasia sako, maldos namuose, nuik ir padaryk remontą kažkuriam kambarį ar patalpų ar panašiai. Kokio poreikio skatinamas jūs tai darysite? Naudingumo kitiems. Taigi matome, jeigu mes leidžiame laiką štai šioje srityje, tai yra nesvarbių ir nereikšmingų darbų, mes rizikuojam, kad keturi žmogaus poreikiai liks nepatenkinti. O tai atves žmogų prie depresijos. Tai kurio žmonės, kurie sėdi daug laiko leidžia prie televizorius, iš tikrųjų jaučiasi labai nelaimingi ir liūdni.
Nes šitie keturi poreikiai yra nepatenkinami. Netgi įvairovė, kuri atrodo turėtų būti patenkinama, jeigu jūs visą laiką žiūrite tą patį per tą patį, galiausiai jums tai nusibosta. Nes tai tas poreikis taip pat yra nepatenkinamas. Šiandien, aš manau, jums visiems yra nepaslaptis, kad žmonėms prablaškyti dirba galinga pramogų mašina. Šimtai televizijos kanalų, internetinių pokalbių svetainių, sportinių laidų, žurnalų, renginių, koncertų, teatrų, konditerijos, tabako, alkoholio visa industrija. Visa tai yra nukreipta į tai, kad prablaškytų nuobodžiaujantį ir nežinantį vardan ko gyvenantį žmogų. Visa tai nukreipta būtent į tai. Ar jūs žinote, kas yra auksinis televizijos klientas? Tai žmogus, kuris neturi savo asmeninio gyvenimo. Tai žmogus, kuris gyvena svetimą televizijos laidų arba veidų gyvenimą. Įsivaizduokite, štai jūs sėdite prie televizoriaus ir Žalgiris, o visą laiką sergat už Žalgirį ir už Lietuvos rytą ten už tokį ar nuokį. Jūs visą laiką už jo sergat, bet jūs gyvenime nebandėt kamulio neišėti į aikštelį. Po kurio laiko jūs pradėsite jaustis kaip? O aš tai nieko nepasiekė. Jis tai pasiekė, jis tai toksai, o aš tai niekas. Prie ko jūs tai prives? Prie depresijos. Žiūrite televizijoje kokį nors televizijos serialą. Oi, jinai tokie jausmai, tokie išgyvenimai, nu tokios intrigos. O jūsų gyvenime? Puodas, tualetas ir daugiau nieko. Kaip jūs jausitės? Jūs jausitės nelaimingi, todėl kad jūs patys negyvenat gyvenimą. Jūs gyvenat svetimą gyvenimą, o tai veda prie depresijos. Todėl iš tiesų, leisdami laiką, laisvalaikio ar pramogų srityje, jūs turite paklausti savęs, ar čia aš randuosi todėl, kad tai man iš tiesų teikia malonumą ir džiaugsmą, ar aš čia randuosi tik todėl, kad aš nežinau, kuo save užimti. Aš tiesiog trinuosi iš kampo į kampą, nežinodamas, kuo save užimti. Ir tada televizorius geriausias pakalbininkas, arba maistas ar panašiai. Taigi, einam prie sekančios kategorijos. Mes aptarėm neskubius ir nesvarbius darbus. Dabar mes pakalbėsime apie skubius, bet nesvarbius darbus. Patarlių 30 skyriaus 15 eilutė yra parašyta. Pas nepasotinamumą yra dvi seserys, kuriuo dvi sako, kas gali pratesti? Duok šian. Apie laiką kalbant, pas nerimastingumą yra dvi seserys, kurios lygiai taip pat sako, duok šian, reikia kažką padaryti. Taigi, skubi veikla. Todėl ją reikia atlikti, nors man asmeniškai jinai ir nėra labai svarbi. Čia žmonės praleidžia daug laiko tvarkydami įvairiausius rūpesčius, dažniausiai tik todėl, kad jų gyvenimas ir visa veikla yra chaotiška ir neplaninga. Šiandien, jeigu ir yra planuojama, tai yra planuojama ne daugiau kaip tai pačiai dienai. Dalykas tas, kad žmogus savo galvoje kažką susiplanuoja, kad jis darys per šią dieną, bet po to įvairūs trukdžiai, kitų žmonių prioritetai, aplinkybės, jį išblaško ir jis užmiršta, ką jis suplanavo, štai kodėl jis niekada negali padaryti to, ką jis suplanavo savo galvoje. Nes chaotiškas tas mūsų gyvenimas mus tiesiog visą laiką atitraukia nuo tų mūsų tikslų. Todėl čia mes galėtume praleisti daug mažiau laiko, jeigu išmoktume planuoti savo darbus bent jau savaitę į priekį ir juos apmastytume, kaip darytume ir ką darytume jų metu. Taip pat čia praleistume mažiau laiko, jeigu padarytume darbus dar tada, kada jie buvo neskubus. Pavyzdžiui, jeigu mes iš anksto susiremontuotume mašiną, tai kada mums reikėtų staigiai kažkur tai važiuoti, mums nereikėtų bėgti po parduotuvės, po autoservisus, ieškant kažkokios detalės arba kažką tai remontuojant, dėl ko griūna visi mūsų planai arba mūsų visus planus reikia iš esmės koreguoti. Todėl jeigu jūs iš anksto planuosite, ką reikėtų suremontuoti, pataisyti arba nuveikti, chaoso ir netikėtumų, nereikalingų judesių jūsų gyvenime bus kur kas mažiau. O tai, kaip suprantate, yra daug didesnės galimybės kažką daug daugiau nuveikti. Yra įdomu tai, kad žmonės, kurie daug laiko praleidžia rūpesčiuose, gali jaustis labai svarbus ir labai rodos daug nuveikiantis. Gerodus visą laiką daro, veikia, kažką daro. Bet iš tikrųjų jų gyvenimas yra panašus į voverės bėgimą rate. Bėga, lekia, bet apčiuopiamo realaus rezultato taip ir jokio nematyti.
Dar viena priežastis, kodėl žmonės praleidžia labai daug šitoje srityje laiko. Tai yra todėl, kad jiems ta veikla yra primesta kitų žmonių. Pavyzdžiui, aš turiu vieną pažįstamą, kuri keliasi 5 valandą ryto, kad padarytų sočius gerus pusryčius savo vyrui. Nors pati darbai vyksta tik 8 valandą. Kada aš jos klausiu, klausyk, argi tavęs tai nesunkina? 3 valandas skirti tam vyrui. Jis sako, nu pradžioje buvo sunku, bet dabar sako, mes tai pripratome. Sakau, nu bet ar nebūtų protingiau, kad tavo vyras tiesiog atsikėlęs ryte pasišildytų tai, kas buvo iš vakaro paruošta? Gal, nu bet kad mes jau tai pripratome. Žmonės dažnai galvoja, kad daryti gerą dėl kitų žmonių visais atžvilgiais yra gerai. Bet šventasis raštas sako, laiške romiečiams 16 skyrius 19 eilutėje. Linkiu, kad išmanytumėte, kas yra gera. Kitaip tariant, kad pagalvotumėt, ar šiuo savo geru darbu jūs neskatinate kito žmogaus savanaudiškumo, naglumo ir tingumo. Ar tai, ką darote, iš tiesų yra jums svarbu, ar jūs tiesiog tapote kito žmogaus manipuliacijos auka. Kartą pas mus su Tomu, aš manau, esat girdėję ir pažįstate. Kartą mes su Tomu prie mūsų atėjo čigonai, susipažinom ir jie sako, ar galėtumėt mums padėti. Atvykom pas juos į namus, daug žmonių 3 kambarių būte, krūva vaikų pusalkaniai pasiplikį laksto, čiužiniai kažkokie baisus numesti, jokių indų, jokių daiktų, nu, baisus vaizdas. Gerai, ko galime, mes turim galimybės padėsime. Atvežam baldų, drabužių, indų, maisto, naudokimės. Praeina kiek laiko, jie vėl sako, žinot, mes persikraustėm, gal galėtumėt mums padėti? Nu kągi, vėl galime padėti. Vėl atvežam, imkit, naudokitės. Po to praeina kiek laiko, jie sako, žinote, mes vėl persikraustėm, jūs turėtumėt mums padėti. Ne, mylėjai, va dabar jau labdaros centras jums, kurie nerodo jokios iniciatyvos tam, kad saugoti, branginti daiktų, jums šis centras užsidaro, o jo pastangos bus nukreiptas ta linkme, kur žmonės rodys norą atsistoti ant kojų, tapti savarankiškais, bet jokių būdų neskatins veltėdžiavimą. Todėl darydami kažką tai dėl kitų žmonių, paklauskite savęs, ar jūs nesate kažkieno tai paprasčiausiai manipuliacijos auka, ar jūs neskatinat veltėdiškumą, apie tai Elena Vaidau kalba. Ir taip rezumė, kalbant apie šitą sritį. Leisdami laiką šioje srityje pagalvokite, ar tai, ką darote, jūs darote todėl, kad tai jums svarbu, ar jumis tiesiog kažkas naudojasi. Ir dar, ar darbai, kurie staiga atsirado prieš jūs, nėra jūsų neorganizuotos veiklos. Mes aptarėme laisvalaikį, mes aptarėme rūpesčius, dabar mes pereiname prie skubių ir svarbių darbų kategorijos, arba prie organizuotos veiklos. Patarlių 24 skyriaus 27 eilutėje yra parašyta. Atlik savo darbus lauke, paruoš kaip reikiant dirbą ir tada statykis namus. Noriu jūsų paklausti. Kodėl Saliamonas čia sako, pirmą paruošk dirbą, o tada statykis namus? Kodėl? Visiškai teisingai. Jeigu aš neparuošiu dirbos, tai kada teisėjos metas, o dirba bus neparuošta, tai mano pastatytos klėžius rudenį nebebus ką krauti, nes ten niekas nebeužaugs. Todėl darbai, čia principas yra toks, kad darbai, kuriuos mes darome, turi būti padaryti savo laiku ir planingai. Taigi mes prieinam prie skubių ir svarbios veiklos kategorijos. Tai yra daug dirbančių ir atsakingų žmonių pasaulis. Nors taip gyvenantys žmonės patiria nemažai streso ir įtampos, bet už savo pastangas jie yra nuolatos apdovanojami. Jų gyvenimas bent jau išoriškai akivaizdžiai eina į gerąją pusę. Jie įsigyja namus, jie įsigyja automobilius, namus apsistato ištaigingais baldais, gera technika ir kaip suprantate, šitie dalykai padaro jų gyvenimą gražesniu ir komfortabiliškesniu. Sutinkate su to? Sutinkate, kad geriau turėti gerą mašiną, negu prastą mašiną, kurią reikia pas tave remontuoti? Taigi, pasirinkdami investuoti į laiką savo pastangas, mes galime gauti nemažą atlygį. Taip mes galime įgyvendinti daugelį savo tikslų greičiau, o tai reiškia, kad ir nuveikti mes galime kur kas daugiau. Bet kad tai būtų, mes turime turėti aišku savo norimų nuveikti darbų planą. Savo planuojamus darbus mums reiktų apmastyti ir konkrečiai užsirašyti. Visų rimtų organizacijų vadovai turi tokius sąrašus
užsirašę pas save užrašose. Jie turi susirašę, ką jiems reikia nuveikti, ką jie planuoja daryti, nes kitaip jokia įmonė paprasčiausiai nei iš to vietų, jie negalėtų paprasčiausiai jai vadovauti. 1953 metais Jūrelio universitete vadybos ir verslo fakulteto studentai buvo apklausti, buvo pravesta apklausa. Ir tyrinėtojai pastebėjo, kad tik 3% iš šių studentų turėjo įprotį norimus nuveikti darbus užsirašinėti popieriuje, o taip pat šie 3% studentų turėjo užsirašę į priekį, ko jie gyvenime nori pasiekti. Kada 1975 metais tyrinėtojai dar kartą peržvelgė šių moksleivių gyvenimus, tai yra po 22 metų, jie pastebėjo, kad štai šių 3% studentų, buvusių studentų, pasiekimai ir turtas viršijo visų kitų likusių 97% studentų pasiekimus ir turtą kartu paėmus. Ir tai davė jiems tik vienintelis dalykas, tai kad jie turėjo įprotį užsirašinėti savo darbus. Taigi jūs galite tai pabandyti. Aš jau seniai turiu tokį užrašų knygutę, kurioje aš užsirašau savo darbus, aš šiandien jums parodysiu, kaip tai maždaug daryti, kaip juos užsirašyti. Aš jau seniai nebegaliu apsieiti be tokios užrašų knygutės, nes man tai padeda nuveikti darbus planingiau, greičiau ir aš jų padarau daug daugiau. Nu pavyzdys, sakykime. Sekmadienis. Darbe aš turiu budėti. Bet aš nuėjau pas viršininką, taip kaip aš planuoju kažką dar nuveikti namuose ir sakau, o ką man, aš būsiu namuose, o jeigu staigiai bus darbas, aš jį atvyksiu. Nu, viršininkas pasimaivo, sako, gerai, sutarė. Taigi, aš turiu visą sekmadienį netikėto laiko, kurį turėjau dirbti šiaip darbe. Taigi, aš pasiimu savo užrašų knygutę, atsiverčiu skyrių, ką aš noriu nuveikti, vėliau kalbėsiu apie tai, kaip jį pasidaryti. Ir ten yra parašyta, padaryti gerulių filmą, at kurį aš jau šiandien atvežiu. Taigi, tai mane veža, man tai patinka, kaip žmonės sako, daryti filmus. Tam, kad padaryti filmą, man reikia maždaug 6-8 valandų laiko. Tiek laiko skiriu, jeigu viskas gerai. Jeigu blogai, tai tenka ir po 3 paras daryti. Nes būna, kad lūžta, genda, ten nepasidaro. Taigi, aš sėdu prie kompiuterio ir pradedu iš pat ryto užsiminėti tuo, kas man patinka. Ir po 2 valandų mano kompiuteris užlūžta. Kokia, kas jums būna, kada jums kažką susiplanuojate ir jums nepasiseka? Kaip jūs jaučiatės? Iš karto nusivylimas, nepasitenkinimas, dieve, juk aš dėl tavęs dariau, čia tavo tas darbas reklamuoti, visą tau nesiseka, kodėl nelaimini manęs? Ar jums nebūtų tokių jausmų? Taigi, nepasitenkinimas, susierzinimas. Bet mano užrašuose yra toks skyrius, apie kurį aš dar kalbėsiu, tai yra įkvepiančios mintys. Tarp tų minčių ten yra parašyta. Neleisk savo neigiamam emocijom tavęs užvaldyti. Nukreip savo mintis į tai, ko tu nori. Gerai, kokį aš noriu? Aš noriu padaryti filmą. Tam, kad padaryti filmą, man reikalingas geras remontuotas kompiuteris. Vietoj to, kad aš eičiau pykdamas gulti su lovą ir mėgočiau užpykęs, aš imu telefoną ir pradedu skambinti visiems pažįstamiems kompiuteristams, prašydamas, kad jie priimtų mano kompiuterį. Kad aš tokį randu, skambinu kitam draugui, kuris galėtų nuvežti mane su tuo kompiuteriu. Taigi po 1,5 valandos aš jau tą darbą padariau. Aš, kol taisomos kompiuteris, esu dėl laisvės. Sekmadienis. Galima į filmą pasižiūrėti. Galima patinginiauti, pagulinėti. Bet aš atsiverčiu savo užrašus, o ten parašyta. Reikia padaryti virš laiptų stogelį. Gerai, aš išeinu į kiemą, pasižiūriu tą stogelį ir pradedu galvoti, ką man reikia pasidaryti. Tai yra, aš įsivaizduoju, kokio aš stogelio noriu ir pradedu vėlgi užsirašinėti savo knygutę. Tai yra planuoti, ar ne? Tai yra, pradedu paišytis. Kokios jo išveros turi būti, kokie mazgai turi būti, kokių man reikia detalių. Ir aš rašausi į priekį, ką man reikės nusipirkti savaitės eigoje. Kada po 1,5 valandos šitą darbą baigiau, aš vėl laisvės. Aš vėl galiu eiti atsigulti, pagulinėti arba patinginėti. Bet aš vėl atsiverčiu savo užrašus, tam parašyti aptinkuoti laiptus. Aš susiruošiu jas tinkuoti, bet pasirodo, kad pas mane vietoj mūro, šitą vietoj tinkavimo mišinio mūro mišinys guli. Tai man vėl sukelia susierzinimą, nu tiek nesėkmių per vieną dieną, nu kodėl tai viskas nesiseka. Bet vėlgi nusiramini, kokio aš noriu, aš užsirašau, ką man reikia nusipirkti sekančią savaitę, vėl atsiverčiu savo užrašų knygutę, ten tarp darbų yra parašyta, reikia išsivalyti kaminą. Taigi aš pasiraitoju rankovės valyti kaminą, man skambina iš darbo, reikia atvykti darbą ir dirbti darbę. Viską metu sėdu ant dviračio, ausinukai į ausis, vykstu į darbą, kol nuvykstu, atvykstu darbe, perklausau vieną pamokslą. Grįžęs namo aš jau žinau, kad aš valysiu kaminą. Išvalęs kaminą, vakare mes eisim su visa šeima, važiuosim pasivažinėti dviračiais.
Nes šeimų taisyklė yra, kad mes su visa šeima keturiese važinėjom kiekvieną vakarą dviračiais. Grįžęs namo, aš vakare dar pasėdėsiu, pavartysiu knygas, pažiūrėsiu, ką aš galiu pasiruošti. Taigi dienos pabaigoje aš turiu ko pasidžiaugti. Aš pridėjau kompiuterį, kurį jau kažkas remontuoja, aš susiplanavau savo darbus, aš kažką tai nuveikiau, kažką suremontavau ir pataisiau. Aš turiu ko pasidžiaugti ir už ką dėkoti Dievui. Tokiu būdu mano gyvenimas yra planingesnis, tikslingesnis. O kitą savaitę aš nudirbu visus tos darbus, kuriuos aš planavau. Taigi pabandykit užsivesti užrašus. Aš kalbu apie elementarius dalykus. Bet jūs pamatysit, kad labai greitai smulkių darbų nebeliks. Liks tik labai stambus darbai, kuriuos jums reikės nudirbti. Smulkių darbų nebeliks. O tai reiškia, kad kada atsiras kokie nors rūpesčiai ir smulkūs darbai, jums nereikės verstis per galvą jūs dirbant. Nes kartais būna, kad tiek darbų susiverčia žmogų, kad žmogus sako, aš nebežinau, ko griebtis. Ir tai yra todėl, kad žmogui yra neplaningas tas gyvenimas, chaotiškas. Gerai, bet žinote, žmonės, kurie daug laiko praleidžia šitoje srityje, tai yra planuoja, siekia kažko tai, bet nepakankamai skiria sekančiai, tai yra svarbių svajonių ir gyvenimo prasmės ryčiai, jie nors ir daug gyvenime įgyvendina savo tikslų, bet po kurio laiko jų pasiekimai juos nustoja džiuginti. Rodos turi mašiną, rodos turi namą, rodos gerai apstatytą, bet širdyje man kažko tai nieko. Aš žinot, sužinot, noriu suprasti, kodėl. Kartą mokslininkas John Gary Fabor atliko tokį eksperimentą. Jis paėmė vikšriukus, kurie turėjo tokį instinktą sekti paskui savo priekį einantį brolį, o priekinis brolis, taip kaip jisai priekį, tarytumai tampa atsakingas surasti maisto. Taigi priekinis eina ir ieško maisto visiems kitiems, kurie seka iš paskos. Bet Fabori paėmė ir juos visus sustatė į ratą. Tokiu būdu priekyje einančio nebeliko. Taip vikšriukai visą parą ėjo ratu niekur nenuėdami. Tada Fabori paėmė ir į ratą pripylė dar sultingų kvepiančių lapų. Vikšriukai pajuto, kad maistas čia pat. Todėl dar drąsiau ir atkakliau pradėjo žygiuoti vienas paskui kitą. Taip jie žygiavo 6 paras. Visiškai alkani, kol galutinai išseko. Taigi jie parodė nepaprastą atkaklumą, bet jų pasiekimai arba jų rezultatas buvo nuveiktas lygus kam? Lygus nuliui. Taigi nieko jų pastangų rezultatas buvo lygus nuliui. Taip gali atsitikti ir mūsų gyvenime. Jūs galite atlikti daug sėkmingų darbų, jūs galite įsigyti daug daiktų, nuveikti didžiulius projektus, sėkmingai kilti karjeros laiptais, bet vieną dieną galite suvokti, kad jūs judate ne to kalno link. Jūsų gyvės svajonės, aistringi troškimai, pasirodo taip ir pasilieka neįgyvendinti. Kitaip tariant, jūs gyvenate ne pagal pašaukimą. Taigi mes prieiname prie svarbių, bet neskurbių darbų teritorijos. Ar ne? Čia žinote, kas paprašytas? Kompasas. Kompasas nurodo kryptį. Taigi, svarbus, bet neskubus darbai. Šiais ryčiais skiriantis dėmesį žmogus susimasto apie tai, kokie yra gilus jo širdies troškimai, kokie yra gyvenimo prasmė ir kas iš tiesų gyvenime jam yra svarbu. Žinote, kol žmogus gyvenime turi aiškų tikslą, žino, kur link jis juda, jis gali nuversti kalnus. Kaip Kristus ir sako, jeigu tu turi tikėjimą, tu gali ką padaryti? Liepti tam kalnui, išsirauk ir persisodink tenai ir jis tai padarys. Bet kada žmogus neturi tikslo, kada jis nežino vardan ko gyvena, jis pradeda klupti net lygioje vietoje. Ir Biblijoje, ir gyvenime mes turim tam daugybę pavyzdžių. Štai prisiminkite karalių Saliamoną. Kol jis žinojo apie savo pašaukimą, jis darė didžius darbus, darė didžiulius projektus. Bet gyvenimo galiai jis parašė, viskas miglu migla. Kodėl? Todėl, kol buvo jaunas, jis žinojo, kad jis turi valdyti Izraelį ir garbinti Dievą. Tolis darė didingus darbus, bet kada jo tas tikslas tapo nebeaiškus, jis nebežinojo vardant, ko gyvena, jis davėsi apvailinamas svetimtaučių moterų, kurios privertė jį garbinti stabus. Arba prisiminkime karalių Dovydą. Kol jis tikėjo, kad Dievas, kad yra pasišventęs Dievui, jisai galėjo nugalėti net tokį milžiną kaip Galijotą ir skynė pergalę po pergalės. Bet kada galiausiai užmygo ant savo laurų, pergalės laurų tų lapų, jisai paprasčiausiai pasidavė ir buvo nugalėtas savo aistros, savo kareivio žmonai. Lygiai taip pat Saulius.
Kol jisai tikėjo, kad Dievas jį pastatė būti karaliumi, tol jisai skynė pergalę po pergalės. O kada jis to nustojo tikėti, kada prarado tikslą gyvenime, jisai suniko nuo savo paties pagiežos ir pavydo dovydui. Dar galima prisiminti tokią istorinę asmenybę, kaip karvedį Aleksandrą Makedonietį. Šis žmogus, kol turėjo tikslą apvienyti tautas, jam nebuvo neįveikiamų tvirtovių arba armijų. Jis viską sugebėdavo įveikti. Bet kada jo tikslas tapo blankus, jis paprasčiausiai nusigėrė. Žinote, labai dažnai mūsų visuomenėje sklando nuomonė, mitas, kad laimė tai yra tai, kai mes neturime jokių problemų. Kada mums nereikia spręsti jokių uždavinių, kitaip tariant, kad laimė tai yra būsena, kada nėra jokios kovos ir jokios įtampos. Net gerojų žmonės labai dažnai įsivaizduoja kaip vietą, kur nieko žmogus neveikia. Tai visiškai klaidinga nuomonė yra apie rodį. Nes parodykite man gyvenimo sritį, arba daug pasiekusi žmogų be kovos, arba įgyjusi kažką vertingo, be pralieto kraujo ir prakaito, bei įtempto darbo. Žinote, kada Aleksandras Makedonietis atvyko kovoti su kelis kart didesne persų armija, jisai lėmė savo kariams išlipusiems iš laivų šiuo sudeginti. Kada pamatė kareivių panikos apimtas akis, Aleksandras kreipėsi į karius tokiais žodžiais. Kariai, mes čia atvykome, kad nugalėtume. O ne kad rytoj nukraujavę bėgtume atgal namo. Todėl rytoj mes arba žūsime, arba nugalėsime. Ir kaip žinote, Aleksandras nugalėjo persų gerokai didesnę už save armiją. Taigi tik tada, kada mes esame ryštingi, pasiruošę kovoti, kada nebijome sunkumų, tik tada mes gyvenime aplamai galime kažko pasiekti ir kažką nuveikti. Taigi jeigu jūs norite gyvenime kažko pasiekti, nusiteikite ryštingai kovai. Nes tas, kas nori gyvenime įgyvendinti savo tikslus, kažko tai pasiekti, jis turi suprasti, kad jisai atsistoja ne ant sprinterio tą kelią, bet ant ilgalaikio ir varginančio maratono bėgiko. Taigi mes peržvelgėme penkias gyvenimo sritis, mes matome, kiek daug yra klausimų ir kiek daug iš tikrųjų mes čia galime pasistatyti savo tikslų, kurių mums reikia pasiekti. Bet kada mes žiūrime į šitas penkias gyvenimo sritis, jūs tikriausiai pastebėjote, kad žmonės dažnai turi tokį mąstymą, kad jeigu aš per daug skirsiu dėmesio vienai kuriai nors gyvenimo sričiai, pavyzdžiui, jeigu aš skirsiu per daug dėmesio dvasiniai gyvenimo sričiai, tai kitos gyvenimo sritis automatiškai nukentės. Arba, pavyzdžiui, jeigu aš daug skirsiu dėmesio finansams, tai yra dirbsiu, kad užsidirbsiu daugiau pinigų, tai automatiškai dėl to nukentės mano šeima. Dažnai krikščionis masto, jeigu aš daug dirbsiu dėl Dievo, tai mano šeimoje santykiai grius, tai mano darbas, aš negalėsiu darbą dirbti ir panašiai. Toks mąstymas yra konkurencinis, tai yra tai vadinamas konkurencinis mąstymas. Toks žmogus nori balansų tarp visų šitų dalykų. Jis nori visom šitom sritim skirti vienodai laiko ir kaip nors išlaikyti tarp jų balansą. Ir tai yra neįmanoma. Iš tikrųjų, toks žmogus apsunkina save ir vargs. Dalykas tas, kad neįmanoma tarp jų pasiekti balansą. Mūsų gyvenimas yra toks, kad mes visada vienai kuriai nors sričiai skirsime daugiau dėmesio nei kitoms sritims. Pavyzdžiui, štai pas moterį gimė vaikas, pas mano seserį pusę metų atgal gimė vaikas. Kam jinai skiria visą savo dėmesį? Vaikui. Jinai nebesportuoja, jinai neina į darbą, karjera neauga, finansai visi vaikui skiriami, vyras apleistas vargšas. Tai yra visas dėmesys atrodo sutelktas į vaiką. Ir tai žiūrint atrodo labai kažkaip tai kliūna gyvenimas jos, bet iš kitos pusės. Jinai jau taip ilgai laukia šito kūdikio, netiesa. Todėl dabar yra normalu ir labai gerai, kad jis gali visą dėmesį skirti šito vaiko priežiūrai. Lygiai taip pat, jeigu jūs norite sukurti firmą, jūs turite skirti 2-3 metus visą savo veiklą tam, nes yra neįmanoma sukurti kažką reikšmingo, neskiriant tam laiko. Arba du jauni žmonės įsimylėjo vienas kitą. Kam jie leidžia savo finansus? Kam jie skiria visą savo dėmesį? Vienas kitam. Ir žiūrint iš šono, atrodo, labai neracionaliai leidžia laiką ir pinigus. Tiesiog švaistas. Bet ar jie švaisto? Ar jie iš tikrųjų tai yra neracionalu, kad jie daug skiria dėmesio vienas kitam? Argi jie nestato pamato ateičiai savo santykių stiprinimui, gerinimui ir geros šeimos toliau vystymais? Taigi, išmokite siekti ne balanso tarp šitų sričių, bet siekite
kitokio supratimo apie šitas gyvenimo pusės. Įsivaizduokite, kad jos kaip olimpiniai žiedai persipinusios. Taip mąstantis žmogus galvos. Tai, jeigu aš kažką nuveiksiu dėl savo sveikatos, tai tai sustiprins ir mane kaip specialistą darbę, sakysime. O jeigu aš kažką nuveiksiu dėl savo dvasinės pusės gyvenimo, tai sustiprins ir mano santykių šeimoje. Tokiu būdu, jeigu jūs stiprinat vienoje pusėje, kita pusė nenukenčia, bet lygiai taip pat sėkmingai yra papildoma. Turėkite štai tokį požiūrį, jums bus gyventi gerokai lengviau ir paprasčiau. Ir taip, mes aptarėme su jumis, kad žmogui gyvenime reikia svajonių. Jūs matėt, kokiose srityse mes galime jų ieškoti, surasti ir siekti. Galima, bet arba kaip reikia planuoti dienos laiką taip, kad mūsų svajonės neliktų vien tik ant popieriaus užrašytomis svajonėmis, bet būtų įgyvendinamos. Štai čia matote kibirą iš mano garažo. Kibiras, didelis, ar ne? Va štai šitas centre. Taigi, įsivaizduokite, kad jūsų dienos laikas tai yra kibiras, kurį jūs užpildysite įvairia veikla. Tai yra laisvalaikis, smėliukas, rūpesčiai įvairius, žvyras, organizuota veikla akmenukai, na ir jūsų svajonės bus didelė akmenys. Pažiūrėkite, kaip prasideda paprastai mūsų diena. Mes iš ryto atsikeliame, atvykstame į darbą ir ką ten darome? Mums reikia įsivažiuoti, mes apsimiegoja, mes skaitome laikraščius, plepomės tarpusavį apie šį bei tą, geriam kavutę, arba, nu, tai yra, slampinėjom. Tai gyvensi savo kibirą pradeda pradžioj pilti, ką? Smėliuką. Užpildom kibirą smėliukų. Po to ateina viršininkas ir sako, taip Remigijau, reikia nueiti ten tą paimti, taip reikia ten tą padaryti, reikia tą. Ir mums prasideda rūpesčiai, reikia. Reikia kažką padaryti. Taigi mes pradedam pildyti savo kibirą rūpesčiais. Nu, paskui jau pradedam užsiminėti kažką tai jau planingo, ką mums jau reikia nuveikti. Taigi mes pradedam dėti akmenukus. Po to darbas baigėsi, grįžtam namo, o čia kas? Aš po darbo pavargęs. Reikia pagulėti. Taigi vėl smėliukas. Po to žmona ateina ir sako, reikia išnešti, vaikai sudaužė ten, reikia nunešti agurkai, agurkus apravėti, žolę nušienauti ir taip toliau. Prasideda rūpesčiai. Po to, kaip įsivažiuojam, taip kągi aš esu susiplanavęs. A, na tada pradeda dėti akmenukus. Ir taip, diena praėjo, o mūsų svarbiausiams gyvenimo svajonėms ir didiesiams akmenims mūsų kibirė vietos taip ir neliko. Kodėl? Todėl, kad mes galvojame, kad mes šitos akmenys įdėsim tada, kai mes turėsim laiko, kai jo dienos metus taiga atsiras, va tada aš ir padarysiu tai, kas man gyvenime yra svarbu. Bet dienos eina, o mūsų svajonėms laiko nebelieka. Štai kodėl mes turime išmokti planuoti savo laiką. Mes turime susiplanuoti ir galvoti. Visų pirma, mes turime pagalvoti, ko aš noriu įgyvendinti. Todėl pirmą šį kibirą įdėsiu keletą didžiulių akmenų savo svajonių. Ką aš norėsiu nuveikti ir kada aš tai darysiu dienos metu. Toliau, organizuota veikla. Aš netemsiu laiko, bet aš darysiu tai, kas man iš tiesų yra svarbu. Taigi įdėsiu akmenukus. Rūpesčiai, jie tai savaime. Mūsų pasaulis ir gyvenimas yra toks chaotiškas, kad nori, nenori, tų rūpesčių visada bus. Todėl mes pripilsime į kibirą žvėriuką. Na, o laisvalaikiu smėliuku mes užpildysime visus kitus tarpus. Tokiu būdu jūs matote, kad mūsų kibiras yra kur kas turiningesnis, pilnesnis, o mūsų gyvenimas kryptingesnis ir planingesnis. Arba prasmingesnis, jeigu norite. Taigi štai šitą reikia mums išmokti planuoti savo gyvenimą. Ir pabaigai aš dar noriu jums pasiūlyti keletą praktiškų patarimų. Kaip jau minėjau, visų pirma, užsiveskite knygutės. Užrašų knygutės. Čia kas norite. Štai mano užrašų knygutė, ant kurios matot priklijuotas yra laikrodis, man priminantis, kad aš turiu labai nedaug laiko. Ir šiose knygutėse užsiveskite 5 puslapius, arba 5 lapus, kur susirašykite, ką jūs norite nuveikti. Būtis, ten sakysime, sveikata, vat visos tos 5 gyvenimo pusės. Ir susirašykite juose, ką jūs norite. Va, sakysime, pas mane sveikata, čia parašyta. Mankštintis per dieną po 1 valandą laiko. 4 kartus per savaitę. Toliau, vakare valgyti tik vaisius. Tai man labai sunkiai sekasi. Nes aš visą laiką alkanas vaikštau. Ir žino vaikai, kad tiesiog ateinu į virtuvę, būna net tokių momentų, kad išvinioju, sakysim, kokius nors sausainius ten ar ką nors maišelį, pasižiūriu, atsidūstu, vėl suvinioju ir einu iš virtuvę.
automatiškai tiesiog darosi. Iš tikrųjų, tai kaip, ar žinote, kiek reikia laiko arba dienų, kad suformuotumėt naują įprotį? 21 diena, 3 savaičių. Taigi, jeigu jūs pratemsite tas sunkias 21 dieną, jūs suformuosit naują įprotį, o po to pradėsit dirbti taip vadinamas inercijos dėsnis. Tai yra, bus lengviau. Ir taip toliau. Dar yra vienas patarimas. Šiuose penkiuose srityse labai yra patartina įsiklijuoti paveiksliukus. Sakysime, jeigu jūs nepatenkintas esate, kaip atrodo jūsų kūnas, jūs galite įsiklijuoti kokio nors sportininko. Pavyzdžiui, paprašykite, kad Paulius padovanotų jums savo nuotrauką. Jo, ir įsiklijuokite. Nori irgi kažką pasakyti? Ne, nebuvo įsiklijuokite. Kažką nebuvo įsiklijuokite. Ir sakykime, įsiklijuokite Pauliaus paveiksliuką nuotrauką savo knygutę. Ir kiekvienas iki, kaip jūs atsiversit savo knygutę, nepriklausomą nuo to, kaip aš atrodo, aš pasižiūrėsiu ir tai primins, ko aš noriu. Ir tai mane paskatins, ką daryti? Siekti to, ko aš noriu. Nesistengite konkuruoti su kitais žmonėmis. Nesistengite būti geresni už kitus. Kovokit su savimi. Stengitės būti geresniu, nei aš buvau vakar. Arba nei aš geresiu šiandien. Aš esu pats didžiausias mano konkurentas. Man kitų nereikia. Taigi, 5 lapai šitom 5 gyvenimo srityms. Ko aš juose noriu? Susirašykite. Toliau. Sekančiame puslapyje užsirašykite dar vieną, skirkite puslapį. Ir jame pasirašykite mintis, kurios mane įkvėpė judėti pirmin. Mintis, kurios mane įkvėpė judėti pirmin. Tarp tokių minčių sakysim, aš esu pasirašęs. Tavo planai arba tavo siekiai yra tavo tarnai. Todėl netarnauk jiems ir nepasidaryk jų tarnu. Prisimink apie savo gyvenimo prioritetus. Kam aš esu tai užsirašęs? Dalykas tas, kad sakysim, jeigu aš sėdžiu ties kokia nors veikla, esu susimastęs, ties kompiuteriu dirbu ties pamokslo, ir mano šeimos nariai prieina ir pabando mane atitraukti nuo tos veiklos, aš pastebėjau, kad mane tai suerzina ir aš tą susierzino vieną ar kitą formą visada išreiškiu jiems. Ir man tai nepatinka, nes po to piktumą ir po to aš jau nebegaliu prie pamokslo sėsti, nes aš pats susierzinęs. Taigi aš esu tai užsirašęs tam, kad man tai nuolatos primintų, kad mano prioritetuose šeima stovi aukščiau negu mano veikla. Tokiu būdu, dabar, kada mane atitraukia nuo mano veiklos mano šeimos nariai, aš galiu į tai žiūrėti ne kaip į trūkdymą, bet kaip į galimybę kažką nuveikti arba pasitarnauti dėl savo šeimos. Ir šitie žodžiai man visą laiką tai primena. Nes žmogus jau toks yra, užmiršta, mes daug užmiršta. Užtat susirašęs esu tai, tokių įkvėpiančių frazių, žymių žmonių, kurios mane įkvėpė. Ir čia yra daug rašyta visokį tantų, kas mane įkvėpė. Ir aš tai laiks nuo laiko vis perskaitau. Sekantinėje puslapyje užsirašykite, dar pasiskirkite tokią skirtį, kuri vadintųsi mano beprotiškos idėjos. Ten jūs rašykite tas mintis, kurios jums tiesiog ateina į galvą. Tai nebūtinai turi, kai jūs ruošitės įgyvendinti. Tiesiog atėjo mintis ir jūs jau surašykite. Bet jau jos guli. Galbūt ateis laikas, jos subręs, susiformuos ir kada nors jūs imsitės jas įgyvendinti. Štai čia matote, aš įdėjau paveiksliuką. Žmogus nori pasiekti geresnių rezultatų sporte, jisai matote, nusprendė, kad pas laikas štangą būtų pasistatyti virš lovos. Beprotiška idėja, netiesa. Kadangi žmonės žiūrėdami sakė, jis to štangos nepakeltų. O kažkas sako, jeigu su žmona, pakeltų. Taigi, sekantis skirtis, arba sekantis puslapis, kurį jūs dar užsiveskite, kuris yra labai svarbus, aš manau. Rašykite savo svarbius pasiekimus, ką jūs padarėte arba nuveikėte gyvenime. Pasiekimai, už kuriuos jūs galite būti dėkingi Dievui. Kam šito reikia? Susirašykite tai tam, kad kada jums gyvenime bus sunku, kada bus nusivylimo momentų. Kada jūs reikės siekti kažko tai naujo, o jūs neturėsite jėgų tai daryti, atsiversite šitą puslapį ir tiesiog paskaitysite, ką jūs gyvenime sugebate ir ką jūs nuveikite. Tai jūs įkvėps, kad jūs nesate jau toks bereikšmis, kad jūs turite už ką padėkoti Dievui ir tai padės jums eiti ir judėti link naujų aukštumų. Vieną kartą į vieną miestą atvyko turistai ir praeivių, tame mieste tų gyventojų, tų praeivių paklausė. Atleiskit, gerbėmėjai, pasakykit, ar jūsų mieste gimė nors vienas iš žymų žmogus? Jūs, panevėžiečiai, kaip atsakytumėt šitam žmogui? Žinote, ką atsakė šitas žmogus? Jis atsakė kitaip. Jis nusiekė ir sako, negerbiamasis.
Iki šiol mūsų mieste gimė tik tais kūdikiai. Amen. Taigi, įžymiais, arba daug nuveikusiais žmonėmis, arba daug pasiekusiais žmonėmis, negimstama. Jais tampama. Tampama dėka ryštingų pastangų, kryptingos veiklos ir tinkamai išnaudoto laiko. Atminkite, tampama. Štai kodėl net Albertas Einšteinas mums užrašęs yra. Jeremijo 33:3. Viešpats sako, šaukitės manęs ir aš atsiliepsiu. Visi kartu paskaitykime. Šaukis manęs ir aš atsiliepsiu. Parodysiu tau nuostabių dalykų, paslapčių, kurių nežinojai. Šitie žodžiai yra įkvepinti žodžiai, Dievas sako, šaukis ir aš tau atskleisiu. Tu net neįsivaizduoji, koks didžiulis potencialas yra tavyje. Ir aš jį visą noriu išreikšti šitam pasauliu. Kad tu galėtum didžiuoti savimi, kad tai galėtų atnešti palaimą kitiems.